Keliaudami Lietuvos vingiuotais keliais ir keleliais nesusimastume, kad buvo laikai, kai šie keliai buvo grėsti tik paprasta skalda ar žvyru. Visą Lietuvos kelių vystymosi istoriją galima pamatyti 1995 metais spalio 19 dieną Vievyje atidarytame Lietuvos kelių muziejuje. Vienintelio šalyje kelių muziejaus duris atvertos minint 25-asias greitkelio Vilnius-Kaunas metines. Muziejus įkurtas pačiame miesto centre, o jo plotas sudaro 1060 kvadratinių metrų. Muziejuje sukaupta didelė kultūrinę vertę turinčių unikalių eksponatų, kurie mena istorinius laikus. Kelių muziejaus atsiradimą lėmė tai, kad keitėsi įvairios technologijos, keitėsi būdai kelių tiesimo ir pasimatė, kad seniai nereikalingi, nevartotini tam tikri daiktai, tam tikros technologijos, tam tikri dokumentai, kad neprapultų, jie turi būti kažkur saugomi, kažkur surinkti. Ir gimė idėja, kad vis tik tai reikia rasti vietą, kur kaupkim, kas gali būti ateityje ypatingai vertinga ateinančiam kartom, kuriam gal net bus sunku suprasti, kad kokie buvo daiktai ir kaip buvo dirbama. Šis muziejus per ilgus metus sukaupė išties įspūdingą eksponatų kolekciją. Čia galima pamatyti daugybę senųjų Lietuvos žemėlapių, nuotraukų albumų, bylojančių apie Lietuvos kelių istoriją, sukaupta daug knygų, žurnalų apie kelių tiesimą, taip pat įvairių kelių statybos mechanizmų naudotų įrankių, senų kelio ženklų. Lankytojai turi galimybę išvysti ir pačius unikaliausius ir rečiausius Lietuvos kelių statybos agregatus. Sunkiausia gauti be abejo kuo senesnius, nes jie retai išsaugomi, kitą kartą tai netrodė vertybė ir paprasčiausiai buvo sunaudoti tam tikriem kitiem reikalam, neįvertinus. Ir labai, kai gimė ta iniciatyva, kad vis tik neišmėtykim, o kaupkim, kažkur rinkim tos eksponatus, tai buvo labai pažangu ir tikrai, kuo senesnis eksponatas, be abejo, to jo vertė yra didesnė. Ir tikrai džiugu, kad turime labai tokių jau senų daiktų, kur ištakas kelių, normalaus kelių tiesimo simbolizuoja. Daugiau nei 6000 eksponatų kolekciją sunku sutalpinti po vienu stogu. Ji nuolatos auga ir ieškom alternatyvų, kurios padidintų lankytojų prieigą prie svarbių Lietuvos kelių istorijos objektų. Eksponatų yra pririnkta tikrai nemažai, ne visi jie papuola į šiuo metu veikiančią ekspoziciją, nes dalis dar neturi vietos ir buvo planų prieš 5 metų, kad vis tik pasirinkti naują vietą ir pasistatyti kažkokią tinkamą muziejui pastatą, kuriame tada būtų pakankamai vietos visus eksponatus reklamuoti, parodyti, ekspozicijas įrengti kitokias ir principais kitokiais paremta. Dabar šiek tiek dėl tam tikrų struktūrinių pasikeitimų tas projektas yra pristabdytas, bet aš manau, kad kažkada ateityje tai vis tik tai bus realizuota. Seniausi Lietuvos keliai dangų neturėjo, bet smėlynuose, pelkėtose vandens apsemtose vietose buvo tvirtinami klojant žabus, kartis ar rąstus, akmenis, kartais užpilami gruntu. Lietuvai atgavus nepriklausomybę ir kylant transporto lygiui šalyje, keliai buvo pradėti asfaltuoti naudojant tasų, juodos spalvos smulkiųjų mineralinių medžiagų ir bitumo mišinį. Kelių tiesyba labiausiai pajudėjo atgavus Lietuvai nepriklausomybę po 18 metų. Iki tol mūsų buvimas carinėje Rusijoje, tai buvo tiesiami keliai tam tikra tendencinga kryptimi. Tai buvo Sankt Peterburgas, Varšuva, tie didieji traktai tokie tiesiami. O keliais, kurie būtų reikalingi pačiai Lietuvai, Lietuvos ūkiui, buvo mažai labai dėmesio skiriama. Ir tikrai tuo metu Lietuva paveldėjo labai prastą kelių tinklą. Ir pirmieji dideli darbai, tai ir buvo Žemaičių plento tiesyba, Aukštaičių trakto tiesyba.
Tai buvo tikrai labai stiprus mūsų, kaip sakant, senelio atlikti darbai, kurie labai patvarkė Smetonos Lietuvą, kurie padėjo ekonomikai Lietuvos tarpukario labai atsigauti. Šiandien vairuotojai, važiuodami keliu Vilnius-Kaunas, vos per daugiau nei valandą pasiekė esamą ar buvusią šalies sostinę. Po karo Vilnius vėl grįžo Lietuvai, atsirado poreikis sujungti du didžiausius Lietuvos miestus. Tai pradžioje tai buvo ne magistralė, buvo paprastas kelias, o po to buvo išmintingas žmogus Martinaitis, kuris tuo metu buvo atsakingas už kelių tiesybą iš tam tikrų savo irgi vidinių asignavimų skirtų kelių remontui. Buvo nutiestas automagistralė, va ta, kurią mes ir turim po šiai dienai. Dar vienas nutiestas kelias – Via Baltica tarptautinis greitkelis. Šis kelias jungia Varšuvą ir Taliną. Įdomu tai, kad pažiūrėjus iš aukštai į Via Baltikos ir Vilnius-Klaipėda greitkelius, išvysime vieną iš krikščioniškų simbolių. Mes, neslėpsiu, džiaugiamės lietuviai tuo, kad mums šitas projektas buvo įdomus ir kaip pačiai Lietuvai. Nes iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėtume į Lietuvos kelių žemėlapį, tai per Lietuvą einanti Via Baltikos trasa ir trasa Vilnius-Klaipėda sudaro tokį kaip kryžių. Vat šitas kryžius yra tas kelių tinklas, ant kurio sukabinta visos Lietuvos keliai. Jeigu gerai pasižiūrėjus, tai visas tinklas suvedamas vienokiu ar kitokiu būdu į šitos du kelius. 1939 metais po ilgų kelio statybos darbų buvo atidarytas Žemaičių plentas, sujungęs Kauno ir Klaipėdos miestus. Šio plento ilgis 183 km. Pradžioje jis buvo padengtas skaldos danga, o 1952–57 buvo atlikti naujinimo darbai ir kelias buvo padengtas asfalto danga. Prie Lietuvos tai vienas pagrindinių darbų, kas buvo atlikta, tai Žemaičių plentas. Juk Kaunas, taip sakant, sostinė buvo, Vilnius Lenkų okupuotas buvo. Vat ir reikėjo susisiekti su Klaipėda ir Klaipėda buvo, tai taip sakant, vokiečių paimta yra, visa kas yra. Nu tai pradžiai vis tiek daryti reikia su Žemaitija ryšį turėtą, jokio ryšio neturėjo, buvo žvyrkeliai, kalnuotos vietos, Žemaitija buvo viena iš stipriausių, kur vokiečiai net negalėjo paimti, nes privažiuoti nėra kaip, okupuoti nėra kaip. Nu tai va, taip prasidėjo ir šitą galvota yra, surinkta visa medžiaga, paruošta, distancijos išskirstytos, kiek kas dirbt turėjo. Nu ir su arkliukais pakraunant, visas kalamaškom, štokiom ir vežė. Tiltai – vieni seniausių inžinerinių statinių. Jungiantis du upės krantus, tiltai buvo regionų kultūros integracijos, gyvos prekybos ir valstybės galios simboliai. Lietuvoje pirmasis viadukas buvo pastatytas tik atgavus Lietuvos nepriklausomybę, Smetonos valdymo laikotarpiu. Pirmieji Lietuvos tiltai tai buvo mediniai tiltai, kur būdavo statomi neilgi. Tarybiniais laikais mes didelių tiltų Lietuvos kelininkai neturėjo teisės statyti. Tai buvo skaitomi strateginiai objektai, kurios galėjo atlikti tik tai sąjunginio pavaldumo įmonės, administruojamos Maskvos ir taip toliau. Smetonos laikais pradėjom statyti nacionalinius pirmosius tiltus lietuviai. Tai yra dar išlikęs viadukas prie Kryžkalnio. Tai buvo vienas iš pirmųjų viadukų pastatytų nepriklausomai Lietuvoje. Šių dienų technologiniai laimėjimai leidžia mums žaibiškų greičių nutiesti reikiamus kelio kilometrus. Tačiau pirmųjų kelių statyba gerokai skyrėsi. Buvo naudojami tiek žmogaus rankų darbas, tiek ir tuo metu didžiausio pagalbininko arklio jėga. Tiesiant Žemaičių plentą 1924–38 metais itin plačiai buvo naudojamas arklių tempiamas vežimas Kalamaška, kurį dabar galima pamatyti muziejaus ekspozicijoje. Jis sukurtas transportuoti gruntą, akmenis ir išversti rankiniu būdu. Vežimėlis padarytas kaip karutis, kurį tempia arklys. Ir būdavo įdomu tai, kad arkliai būdavo ant tiek įpranta ir išmokinami, kad ateina į vieną vietą pats arkliukas su ta kalamaška, stovi kokie 5 stiprus vyrai, kurie dideliais kastuvais priberia ten žvyro. Ir tas arkliukas nesustodamas eina, o tie 5 vyrai, reiškia, pripila to žvyro į tą karutį vežimėlį.
Ir arklys su šito karučiu nueina į tą vietą, jau kur reikia išpilti. Ir jis buvo toks padarytas mechanizmas, kad jis per šoną pats savaime išsiversdavo. Vos ne pirmas savivartis traukiamas vieno arklio būdavo. Nu ir va tokiu būdu po lašą ir būdavo tiesiami tie keliai. Tik kad svarbiausia, kad kaip jie ratus sugebėdavo tais laikais, medinius ratus, kaip nuplanuoti, kad jie teisingai būtų centralizuotai. Centralizuotai būtų daryti, kad tas ratas nevažiuotų, nebuksuotų, kitaip yra. Tai va šitą, tas ir Kalvis nieko nepasakė, bet iš dalių, jeigu matysite, ratą yra po gabaliuką dėjo, tai ir surasdavo. Specialistai buvo, Kalviai, žinojo, kaip daro. Muziejuje galima pamatyti, kaip bėgant metams keitėsi kelių statybose plačiai naudojami traktoriai. Traktoriai taip pat parodo, kaip jie vystėsi, kokie buvo pačioj pradžioje, reiškia, vos ne garo mašinos ir garo varomi tie traktoriai ir kokius turėjom jau, sakykime, prieš 30 metų tos traktorius. Dabartiniai traktoriai tai kaip kosminis laivas palyginti su to, koks tas traktorius buvo, kada reiškia, anksčiau, koks jis buvo daromas. Bet tai tame ir žavumas to muziejaus, kad matai, kaip kas buvo ir ką dabar turim ir ką turėdavom. Vievy įsikūrusiame muziejuje rasime ir pirmąjį krovininį automobilį GAZ MMV arba Polutarka. Pusantrinis buvo plačiai naudojamas ir karinėme transporte ir kelių statybose. Polutarka tai buvo čia toks pirmasis sunkvežimukas, kuris veždavo 1,5 tonos. Tiem laikam tai buvo milžiniškas svoris. Dabar eina kalba, kad reikia vežti 60 tonų, nors kaip žinia pas mus Lietuvoje leidžiama 44 maksimum. Ir su tom Polutarkom taip pat buvo nemažai padaryta darbų, nemažai kas. Taip patys ir kelių priežiūrai, žvyros, smėlio barstymas kelyje vykdavo. Irgi nebuvo jokių barstytuvų, būdavo iš to paties kėbulo, stovi pora žmonių su kastuvais. Ir važiuoja tas sunkvežimukas ir tie žmonės žiemą baisių sąlygų semia ir beria ant kelio, kad nebūtų taip slidu. Muziejuje galima susipažinti ir su eksponuojamomis gyvūnų iškamšomis bei itin reta mineralų kolekcija. Palaikėm ryšį su Uralo kalnakasybos institutą. Rusijos būdavo, jie labai Palangoj norėjo pailsiauti, būdavo taip ir jie sužinojo, kad Vievis turi išsinuomavęs ten vieną butelį, Vingis buvo ir jie juos patalpindavo, jie už tai atsitiekodami mums padovanojo visą šitą mineralų, visą kolekciją visą. Kas visas žemė iš ko susideda. Muziejaus svečiams organizuojami įvairūs edukaciniai užsiėmimai. Muziejaus darbuotojai supažindina lankytojus su Lietuvos istorija ir kelių tiesimo technika, saugaus eismo reikalavimais, sankryžų kelių ir tiltų tipais, mineralais ir fauna. Manau, kad tai yra tikrai nemažą vertę ateičiai turintis dalykas ir tikrai norėtųsi, kad jis išliktų, kad jis būtų puoselėjamas, tobulinamas, gerinamas. Jis šiuo metu turi nemažą populiarumą, lankomas gan neblogai. Mokinukų daug ateina visokių kolektyvų pasižiūrėti iš tikrųjų, kaip čia buvo su to kelių tiesyba Lietuvoje, kokie čia buvo principai, kas čia dirbo, kokią naudojo įrangą. Džiugu, kad entuziastų dėka ten daug kas sužino apie tą muziejų tikrai ir vaikų labai daug ekskursijų atvyksta pasižiūrėti, pamatyti. Visi šitie dalykai atveria galimybę tikėtis, kad iš tų vaikų taip pat kai kas taps kelių inžinieriais, eis mūsų keliais, dirbs čia, atliks didelius darbus, galbūt tokius kaip Kerbedis, kaip Leišis. Lietuvos kelių istorija įdomi, unikali ir pilna atradimų. Visi norintys prie jos prisiliesti ir viską pamatyti savo akimis yra laukiami Lietuvos kelių muziejuje, kuriame tikrai neteks nuobodžiauti, sužinosite daug naujo ir negirdėto. Praeitį reikia žinoti, dabartyje dirbti, ateitį numatyti. Muziejai tam ir yra skirti, parodyti žmonėm, kaip mūsų tėvai mūsų atstatė į tokią padėtį, kurią turim dabar.